Punsko muzikos mokykloje. Balandžio 12-ąją Punsko muzikos mokykloje vyko atvirų durų diena. Jos metu norintys muzikuoti vaikai bei jų tėveliai galėjo susipažinti su muzikos instrumentais, mokytojais, išklausyti jiems paruošto trumpo koncerto. Esu Simona. Simona, taip? O pavardė? Ivaškaitė. Simona Ivaškaitė. Į kelintus metus groji? Antrus. Antrus. Ir kaip sekasi? Gerai. Patenkinta instrumentu? Tokio norėjai? Taip. Mokytoja, jūsų mokinė laimėjo konkursą. Koks tai konkursas, kur, kada? Tai buvo ketvirtasis tarptautinis konkursas Klajojanti muzika. Jisai vyko Zarasuose, dalyvavo vaikai iš Latvijos, iš Lenkijos, iš Lietuvos, gan gausiai. Buvo 60 dalyvių, tai mes laimėjom antrą vietą, labai džiaugiamės tuo. O jisai įdomus tuo konkursas, kad kiekvienais metais yra pasirinkamas kažkokios šalies kompozitorius ir visi mokiniai grojo būtent to šalies kompozitorių kūrinius. Tai mes grojom Skarlatį Sarabandą su Simona, dar kiti mano vaikai taip pat dalyvavo ir kaip prizinės vietas laimėjo. O kitais metais tokio pobūdžio konkursas bus skirtas Ukrainai ir mes grosim Ukrainos kompozitorių kūrinius. Ar šis konkursas vyko gyvai, ar čia nuotoliniu būdu dar? Jis buvo planuotas gyvai, bet kadangi ta pandemija mus kažkaip nepaliko gan ilgai, tai nutarta daryti nuotoliniu būdu ir mes tiesiog siuntėm YouTube pasidarę įrašą į grotų kūrinukų ir komisija vertino. O kaip jums atrodo, ar tie įrašai mokiniams yra gal lengviau negu pačiam konkurse dalyvauti, gal tos įtampos mažiau? Be abejonės, įtampos yra mažiau ir yra lengviau, kadangi tu gali pasirinkti tokį kūrinio variantą atlikimo, kuris tave tenkintų. Ir galima groti vieną kartą, du, penkis, dešimt ir išsirinki geriausią. O išėjus į sceną, tai jau kaip išeis tas vienintelis kartas, toks jisai ir bus. Aišku, kiek jūs dabar mokinukų turit fortepijonui? Šioje mokykloje turiu 12 mokinukų. Fortepijono specialybės klasėje ir dar akomponuoju kitų instrumentų vaikam. Bet čia ne pirmi jūsų laimėjimai, ne tik tai šiemet ir anksčiau laimėdavo daug vietų. Kaip čia taip sekasi? Galbūt tiesiog labai reikia mylėti tą, ką tu darai, mylėti vaikus, mylėti savo darbą ir aš matau, kad dalyvavimas konkursuose, koncertuose ypatingai motyvuoja vaikus daugiau groti, daugiau stengtis. Prieš porą metų mes buvom Vengrijoje, buvom Vokietijoje konkurse nuvažiavę, dalyvavom gyvai, bet po porą metų kažkaip iškrito ir jau neteko nuvažiuoti. Bet mes tikimės, kad galbūt ateityje vėl mes pakeliausim. Šiandien atvirų durų diena. Koks susidomėjimas? Nu, jau vaikučiai eina, jau žiūri, jau domisi, vis tiek ši mokykla yra pakankamai jau garsi, nes mes ir koncertuojam, ir stengiamės tokias edukacinės programėlės padaryti, kviečiam, ir visą laiką laukiam su šypsena, su saldainiais, kaip pas mus svetai neišdėlioti, kuo daugiau vaikų. Thank you.
Labadiena, sveikinu visus labai nuoširdžiai. Esu Punsko savivaldybės muzikos mokyklos direktorė. Norėčiau keletą žodžių apie mokyklą. Šiandieną, balandžio 12 dieną, pas mus mokykloje vyksta atvirų durų diena. Mokyklos savivalda pirmiausiai pakvietė visus pasivaikščioti po mokyklą, paskui vyks mokykloje koncertas ir pabaigoje atviros pamokos, kur bus galės mokiniai pažiūrėti, kaip vyksta užsiėmimai muzikos mokykloje. Balandžio 26 ir 27 dienomis nuo 16 iki 19 valandos vyks muzikos mokykloje stojamieji egzaminai. Kviečiame visus norinčius stoti į muzikos mokyklą. Tai nėra sunkus egzaminai, tiesiog mokytojai patikrina, ar mokinys turi tinkamą klausą, kad galėtų mokytis muzikos mokykloje. Labai nuoširdžiai visus kviečiame. Mokosi 6 klasės 6 metų cikle ir 4 klasės 4 metų mokymo cikle. Kartu 74 mokiniai.
Kuo jūs vardu? Amelija. Diana. Kokį instrumentą pasirinkot? Kokiu norėtumėt groti? Ant smuiką. Ant smuiką. Irgi abi? O kodėl jums šitas instrumentas patinka? Nu, vis taip gražai skamba ir kaip lengvai grojasi. O tau? Na, taip gražai groja, tokias, na... Na. Jums patiko tos mergaitės, kurios grojo, taip? Taip. Ir jūs taip irgi norėtumėt? Ir jūs šiandien atėjot į mokyklą pasiklausyti kitų vaikų, o toliau norėtumėt ir pačios, taip? Taip. Egzaminuose dalyvausit? Taip, taip, dalyvausit. Taip, dalyvausit.